Pirtis yra atgaiva kūnui ir sielai. Bet dirbti pirtyje yra tikra kankinė ir žala sveikatai. Kondicionieriai Samsung puikiausiai gelbėja kaitros metu. Iki 35% nuolaida salonuose Adma iki rugsėjo pirmos dienos. Gaivaus oro gūsis su Samsung kondicionieriais. Adma. Moki mažiau, gyveni geriau. Sveiki, aš Artūras Arlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 410. Dėkojame visiems, kad žiūrite, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir dėkojame visiems, kad paremite visą mūsų komandą. Tiek Patreon sistemoje, tiek ir pervedant vienkartinę paramėlę į komiko teatrą. Ačiū visiems už draugystę, bendrystę ir važiuojam. Tokia, kaip čia dabar, nežinau, kaip čia dabar va taip, kaip taip išsireikšti, va taip, tokia tam tikra prasme, gera žinia, mes turtėjam ne dienom, o valandom. Ne tai, kad jau brangų maistą valgom, bet dar ir brangiai einam tą maistą išleisti. Tualeto kaina Palangoje. Nudžiugins kiekvieną milijonierių, mes esam turtinga valstybė, galim sau leisti už 4 euriukus. Čia tiesa neįvardinta, ar čia ant mažiuko, ar ant didelio. Panašu, kad ir tas įvardintas viena kaina. Solidu, prabangu, mes jau praktiškai kaip jau karaliai. Karaliai einam į karališkus tualetus. Čia gera, gera žinia. Pradedam nuo kitų, dar jau prastesnių gal žinių, bet įdomesnių žinių. Airijoje. Grini pinigai yra karalius. Va toks kabo kaviniai. Skelbimukas grini yra karalius. Ir jeigu jūs mokėsite viską grinais, mes visi viens kitiem padėsit, nors kortelės irgi yra priimamos, bet paremkite mūsų nepriklausomą biznį ir panaikinkite, grubiai tariant, tarpininką banką iš mūsų santykių su jumis. Man maždaug va taip bendrai, ne visai pažodžiui išverčiu šitą tekstą, kas čia parašyta. Grini pinigai yra karalius. Kitaip sakant, pakartosiu tai, ką jau esu sakęs. Jeigu jūs atsiskaitote kortelę bare, reiškia dalį jūsų pinigų pasiima bankas, kuris iš vis ne prie ko. Ne prie ko. Jisai pasiima pinigus už tai, tiesiog, kad jūs anksčiau išdūrė ir jums įrodė, kad atsiskaitimas per banką jums yra naudingas. Ką bendro turi bankas su jumis ir su baru? Nieko. Tik tai, kad nori jums abiems ir jums ir barui ištraukti iš kišenės pinigiukus. Tai tokie, vat mes jau prieš tai rodėm ir Italijoje panašus skelbimai, ir Latvijoje, priminsiu, buvo labai rimta tokia akcija padaryta, verslininkai atsisakė bankų kortelės aptarnauti, bankai greit sumažino įkainius, ta prasme labai greitai sureagavo, mūsiškiai dar miega, bet čia pavyzdys toks, į kurį reikėtų atkreipti dėmesį, ir geras pavyzdys yra užkrečiantis. Judame toliau, kita žinukė. Milžiniški, tiesiog milžiniški elektros monopolistų pelnai. Beveik visi elektros tiekėjai išbrido iš nuostolių. Pernai skaičiavo milijoninius pelnus. Čia pasakyti milijoninius iš tiesų yra apgavystė. Ignitis milijardinė apyvarta pernai. Ir užimta 3/4 rinkos. Didžiausias elektros tiekėjas Ignitis vien Lietuvoje pernai generavo 2,928 milijonus eurų pajamų. Tai yra 239% daugiau nei 2021 metais, kai jos siekė 862 milijonus. Grynasis pelnas augo 765,4% iki 51,5 milijono eurų. 21 metais siekė 5,9 milijonus. Tai rodo registrų centrui pateiktos finansinės ataskaitos. 765%. Ir čia prisiminkime, kad pernai rudenį mums sekė pasakas ir tas Benovokos kreivys,
kad čia, žinokit, čia tokie algoritmai ir čia, žinokit, yra biržos kaina. Jeigu biržos kaina buvo, jeigu biržui buvo ta elektra brangi ir mum dėl to pardavinėjo brangiai, tai pelno tokio neturėjo būti, tokio milžiniško. Turėjo būti va toks pelniukas, koks ir ar nuo mažos kainos, ar nuo didelės, yra tam tikra pelno marža ir panašiai. Faktas, va šitie skaičiai rodo, kad ne biržoj ir ne kainoj, ne toj biržos kainoj esmė, o tai, kad jie tiesiog pasinaudodami manipuliacijom ir prisidengdami neva tai biržos kainom, jie sau užsimojo tokius pelnus padaryti, kokių apskritai šitą įmonę turbūt niekada nematė. Beje, prieš tai kelis metus Skvernelio iniciatyva ir rankomis ir pastangomis Igničio dalis buvo privatizuota. Kiek buvo sumokėta, niekas nežino, bet galimai ten kokią, va, sakysim, gal 50, gal 100 milijonų. Ir staiga, va tokie pelnai pasidaro tam, kad greitai tos investicijos, akcijų tas pirkimas, atsipirktų tiem naujiesiam akcininkam. O ten visa ta vat sorošinė šaikutė, va tokia, ir BlackRock, ir Vanguard, ir visokios kitokios paslaptingos organizacijos, ir visa krūva bankų, ir Svet, ir Sep, ir visi kiti. Kas ta šaika, kuri mauna visiems kelnes? Beje, šitie Igničiai 765% pelnus lupo iš visų, o tuo momentu dėl elektros kainų krūva įmonių bankrutavo tos, kurios imlios ir jų gamyba imli elektrai ir energetiniam ištekliam. Va tokie fokusai, dar kartą pakartosiu, tokie pelnai rodo, kad pernai rudenį kainų šoktelėjimas. Rugpjūtį net buvo ten virš euro, jeigu neklystu, net 4 eurai kilovatvalandė. Tai čia nebuvo kažkokie rinkos šokinėjimai. Čia tiesiog durneliam mostelėjo tokias kainas, pigiai atsistumdė tipo čia biržos kainos ir tai buvo Igničio pelnas ir pinigų sugražinimas neva tai investuotojų. Tiem slaptiem, kurios įbruko čia mum Skvernelis. Va, tokia rusti realybė, beje, aš jau pernai sakiau, kad negali va šitaip šokinėti, va šitaip kainos. Juo labiau, kad Estijoje, Latvijoje, Lenkijoje nebuvo tokių kainų. Lietuvoje elektros kainos buvo brangiausios, reiškia, ne biržoj buvo esmė. Ir tą mes savo laidoj, aš asmeniškai, sakiau ne kartą. Kas dabar teisus? Šitie skaičiai rodo, kad vis dėlto teisus buvau aš. Važiuojame toliau. Ukraina gavo turniketus. Štai tokius, matote, Ukrainos kariuomeniai pateikti turniketai. Tai yra tas prietaisas, kurį, sakysim, užmauni ant sužeistos vietos, ar ant rankos, ar ant kojos, užverži tam, kad nenukraujuoti. Pažiūrėkime. Kažko reikia. Palau, nerobėt su jūs pravų. Tiko. Aš tikėjus iš tikrųjų tokio rezultato, kad tas turniketas jisai suluš, kaip beje ir apie mūsų vaistinėlės tas privalomas, kur turi būti net du turniketai kažkodėl tai, kuriais beje žmonės nelabai moka ir naudotis. Čia karys matosi, kad naudotis moka tuo turniketu, bet jisai neužtempus jisai sulūžo. Tam, kad kraujavimą sustabdyti, suveržta ta galūnė turi būti labai stipriai ir šitas turniketas va taip užsiveržia, jisai ir užspaudžia visiškai kraujavimą. Negalima jo, aišku, ilgai laikyti, todėl, kad tą galūnę gali pradėti gangrenuoti, po to po kažkiek laiko reikia atleisti, po to vėl užveržti, bet jisai turi laikyti. Čia net neužveržus jisai subirėjo ir Ukrainos armijai čia parama. Čia parama Ukrainos armijai iš tikrųjų kainuojanti žmonių gyvybės. Jie ten keikėsi necenzūrinę leksiką, logiška, kad tokią leksiką naudoja ir kai supranti, kad
Didelė dalis kai kurių siunčiamų prekių yra užkeltom kainom. Ir jos vėl nežino, iš kur trauktos. Kaip ir beje buvo video apie tai, kad lietuviškose vaistinėlėse turniketai yra analogiškos kokybės, kaip ir šitie. Iš to pačio kažkokio... Tokie butaforiniai. Jie yra, jų liesti ir naudoti negalima. Va tokie jie. Bet jie privalomi. Kas iš to uždirbo? Kur čia kas kam sumokėjo? Ir kokių cinikų, kokių gyvulių reikia būti, kad daryti pinigus iš žmonių gyvybių. Va čia klausimas visiems ir kas užpirkinėja va tokius dalykelius. Ir čiagi mūsų kai kurie veikiai giriasi, kad vežė kai kurias medicininės prekes Ukrainai. Kas gali paneigti, kad čia ne ta pati partija? Čia tiesiog pasvarstymui visiems. Važiuojame toliau. Oro uostai jau paruošti privatizavimui ir čia matote valstybinės įmonės Lietuvos oro uostų pertvirkumo. Į akcinę bendrovę raštelis rašo visiems kreditoriams pagal sąrašą. Mums žmonės atsiuntė tokį reiškia popieriuką. Nenoriu rodyti, kam čia jis adresuotas ir koks čia jo numeris. Dėl to, kai ką uždažėm, kad nesimatytų, 2023 metų birželio 28 dienos nutarimu 507 dėl Lietuvos Respublikos vyriausybės 2022 metų birželio 1 nutarimo numeris 583 dėl sutikimo pertvarkyti valstybės įmonę, Lietuvos oro uostus į akcinę bendrovę ir valstybės turto investavimo pakeitimo. Lietuvos Respublikos vyriausybė sutiko, kad valstybės įmonė Lietuvos oro uostai būtų pertvarkyta į akcinę bendrovę atsižvelgiant į minėtą sutikimą. Vadovaujantis Lietuvos Respublikos civilinio kodekso 2104 straipsnio 4 dalies bei 2112 straipsnio 1 dalies nuostatom, Lietuvos Respublikos valstybės ir savivaldybės įmonių įstatymo 19 straipsnio 4 dalim kreditoriai apie priimtą sprendimą pertvarkyti įmonę informuojami paskelbiant valstybės įmonių registrų centro elektroninę leidinę viešai vieną kartą ir pranešant raštu visiems kreditoriams. Tiesiog matom, kad jau akcinė bendrovė tapo oro uostai, visos Lietuvos žmonių turtas perdarytas į akcinę bendrovę, reiškia yra akcininkai, reiškia yra akcijų, kurias kaip ir Igničio atveju gali kažkas netyčia. Va taip, slapčia, kaip ir Igničio atveju Skvernelis po stalu padarė dalies akcijų privatizavimą, analogiška situacija gali įvykti ir su visais oro uostais. Ką tada darys Lietuva, neturėdama savų oro uostų? Čia yra valstybės išparceliavimas, įžulus, primityvus. Čia iniciatyva buvo Armonaitės, inovacijų ir ekonomikos ministrės. Vyriausybė su visa šaika pritarė šitam. Ir čia yra valstybės išparceliavimas. Ir tas pats laukia ir miškų, tas pats laukia geležinkelių. Ir ta prasme valstybės turtas skubamas išvokti iki Seimo rinkimų. Aš turiu vilties, vis dar turiu vilties, kad po Seimo rinkimų visi šitie dalykai, visi kaltieji parceliuojant, bus ten, kur ir priklauso. Žiūrės į pasaulį pro grotuotus langelius. Ir čia turbūt vienas iš tokių kandidatų ten prisėsti yra Skvernelis, kaip jau kalbėjom iš praeitų sužetukų, yra už ką. Yra už ką. Važiuojame toliau. Dulkio reformos yra tragiškos. Dulkis apie paliekančius gydytojus kalba, kad mes užsukom rimtus pokyčius. Gydytojai palieka, medikai bėga iš visų ligoninių urmų, bėga medikai, sakoma, kad bus dar blogiau, o į Dulkį sako, kad čia bus dar pokyčiai, labai rimti, labai fainai, viskas gerai ir kad dėl to patys kalčiausi yra patys pacientai. Dėl to, kad negauna paslaugų, dėl to, kad gydytojai jų neaptarnauja, nes gydytojai bėga masiškai iš tokių sąlygų. Ir mes jau žinom tas istorijas, kad ir iš Vilniaus, ir iš Klaipėdos sujungtos ligoninės. Ir ten meras labai daug
pareiškimų dėjo, kad ligoninė Klaipėdo sujungiama ligoninė į vieną ten kažkokį monstrą Klaipėdoje, kaip bus gerai, Dulkis sakė, kaip bus fainai, kaip bus liuks. Šimtai gydytojų pabėgo iš Klaipėdos dėl tos reformos. Dulkis sako, nu kokias čia mes geras reformas užsukom. Ir tiesa, kalčiausiai dėl viso kito, kad negauna paslaugų, yra pacientai, nes. Nes pacientai skundžiasi, kad jie negauna paslaugų. Kai tu negauni paslaugų, tu turi nesiskūst, tu turi džiaugtis. Atvažiuoja, pavyzdžiui, su greitąja į priėmimą ir 10 valandų lauki. Skubios pagalbos, priminsiu, skubios pagalbos. Ir tau taip fainai, kad tave nepriėmė, kad tau nesuteikė tos skubios pagalbos. Žiūrėk, tau kažkas ten gangrenuot pradėjo, tau dar kažkokios lygos atsirado. Tu atvežtas su insultu, tau galų gale jau ir pagalbos nereikia. Ir giminės ir artimiai turi šokinėti iš džiaugsmo ir sakyti, dieve, dieve, koks Dulkis puikus, nereikėjo nei gydymo, nieko, žmogus štai pats išgyjo, nes jau nekvepuoja, reiškia, principė, jam medikų pagalbos nereikia. Va čia, nu čia ne Dulkizmas, čia idiotizmas. Idiotizmas tiesioginė to žodžio prasme. Lietuvoje. Kai kurios, sakysim, įstaigos irgi ten kažkokias reformas daro. Pavyzdžiui, Kauno rajone Garliovos pirminės sveikatos priežiūros centras džiaugiasi tuo, kad pakeitė iškabas. Jie pakeitė logą ir sako, mes judame į priekį, aptarnavimas gyventojams geriau. Man klausimas žmonėm dabar. Ar jūs norite gauti laikų greitą visų specialistų aptarnavimą ir konsultacijas ir išeiti per vieną dieną, žinant visas diagnozes ir jau paskirtą gydymą? Ar jūs norite ateiti, sėdėti prie kabineto po 10 valandų, paskirtą gauti konsultaciją už 3-4 mėnesių pas specialistą, bet jūs žinote, kad logo ant pirminės sveikatos priežiūros centro yra fantastinis. Vat klausimas visiems, ar jums logo svarbu, ar jums svarbu vis dėlto gydymas. Manau, kad šiuo atveju gydymas visiems yra svarbesnis. Bet, nu, kas kam yra prioritetai, čia skirtingi klausimai, čia mes dedame, vat matote vaizdus visus tos straipsnius, kurie čia sudėti, iš tikrųjų tragiška situacija su gydymu Lietuvoje ir tai, viskas padaryta per kelis pastaruosius metus šitų, kaip čia išreiškus, dulkėgalvių, va šitų nusikalstamų dulkėgalvių rankomis. Ir pabaigai štai tokia fotografija, Rokiški, vidury dienos taupo elektrą, ta prasme, degindami ją. Ir žmonės rašo, kad diena šviečia, o naktį. Kaip beje ir Kaune žmonės pastebėjo, kad naktį tamsu, o diena šviečia. Ir Garliavoj, va štai, vakaras dar visai šviesus, o lempikės dega. Žmonės vis siunčia ir siunčia mums šitos faktus. Ir man iš tikrųjų kila klausimas, kodėl diena šviečia, kai nereikia šviečia, o naktį jautiesi labai nesaugus ir kaip nors į akį durk. Kas čia per modernusis, inovatyvusis elektros vartojimas? Kiekvienas paklauskit pas savo ten savivaldybės ir seniūnijos visokius darbuotojus ir įdomesnius atsakymus siūskite mums, mes juos paviešinsime. Tiek šiandien iš kiemo pusės, ačiū jums visiems, kad žiūrite, kad paspaudėte patiktukus, kad prenumeruojate kanalą. Ačiū visiems už tai, kad paremėte visą mūsų komandą. Dėkuoju visiems gerų dienų, laikomis. Demaskuojam šitos melagius ir nekadėjus ir prisiminkite, rinkimuose mes visi turim ateiti ir labai aiškiai ištrėkšti visus šiandien esančius Seime. Net nežinau, kokį riebesnį žodį panaudoti. Veikėjus lauk, kad jie niekada nesugrįžtų. Visiems gerų dienų. Ate. Pirtis yra atgaiva kūnui ir sielai. Bet dirbti pirtyje yra tikra kankinė ir žala sveikatai. Kondicionieriai Samsung puikiausiai gelbėja kaitros metu. Iki 35% nuolaida salonuose Adma iki rugsėjo 1 dienos. Gaivaus oro gūsis su Samsung kondicionieriais. Adma.
Moki mažiau, gyveni geriau.